Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Nuobodu tu, pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo. Namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgal jėgos. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas Radio Centras. Labas vakaras, gerbėjimėjai futbolo žiūrovai. Šiandien mes su jumis Vilkaviškio sporto ir pramogų centro salėje, kur netrukus prasidės, na, turbūt vienos iš svarbiausių rungtynių šių metų Top Sport Futsal A lygoje, bent dviem komandom, kurio šiandien žengs ant Vilkaviškio arenos parketo, būtent Vilkaviškio Brooklynui ir FK VIP komandai iš Mažeikių, ir šiandien spręsis, kurigi iš šių dviejų ekipų žengs į Top Sport Futsal A lygos pusfinalį, papuls tarp keturių stipriausių ekipų. Na, tie, kas domisi, o turbūt dauguma tokių ir žiūrite šią transliaciją, žino, kad formatas atkrentamųjų varžybų yra paprastas, bet ganėtinai ir žiaurus, jeigu taip galima būtų įsireikšti.
Žaidžiama iki dviejų pergalių ir ne vienos rungtynės negali baigtis lygiosiomis. Jeigu pagrindinis laikas baigėsi lygiosiomis, tuomet žaidžiami du pratesimo keliniai po 5 minutės. Jeigu ir po jų neišaiškėja nugalėtojas, tuomet mušami baudiniai ir tokią futbolo dramą jau vieną kartą šioje serijoje čia Vilkaviškio sporto ir pramogų centro arenos rinkę žiūrovai stebėjo. Bruklinas ir VIP susitiko pirmose šios serijos rungtynėse. Ir viskas klostėsi taip, kaip pasakau, 3-3 baigėsi pagrindinis laikas, beje, reikia pažymėti dar aišku, na, kiek dramatiškas ir koks permainingas šis sportas gali būti, byloja tas faktas, kad tose rungtynėse Vilkaviškio Bruklino komanda rezultatą išlygino likus 9,8 sekundės. Tiek, tai reikėjo 10 sekundžių reikėjo apsiginti VIP'ui ir VIP'as būtų iškovojęs pirmą pergalę, bet to neįvyko. Bruklinas išlygino rezultatą per pratesimą įvarčių nebuvo pelnyta ir viskas sprendėsi baudinių serijoje ir ten sėkmė, iš vienos pusės sėkmė, iš kitos meistriškumas nusišypsojo Vilkaviškio Bruklinui, laimėjusiam tą seriją rezultatu 5-4, Vilkaviškiečiai išsiveržė į priekį, tačiau jau tose rungtynėse buvo matyti, kad VIP'as nusiteikęs labai kovingai ir tą su kaupu Mažeikių ekipos futbolininkai rodė į atsakomose serijos rungtynėse Mažeikiuose, kur Bruklinas buvo tiesiog nušluotas. 8-2 toks rezultatas ir serija grįžta paskutinį kartą. Ši serija grįžta į Vilkaviškį, aišku, į Mažeikius irgi jau šios komandos nevažiuos. Viskas paaiškė šiandien, rungtynės prasidėjo. Greitai apie pagrindinius šios, tikiuosi, futbolos dramos veikėjus. Pradėsiu nuo teisėjų. Teisėjo šios dienos rungtynėms Dominikas Norkus bei Dovydas Švėgžda. Tiems padeda trečiasis teisėjas Deividas Lomsargis, na ir rungtynių inspektorius Šarūnas Tamolinas. VIP, Mažeikių VIP, kuriai vadovauja Arūnas Šteinas, šiandien rungtynės pradeda tokios sudėties. Vartuose pirmasis numeris Karolis Čirba, numeris 4 Jonas Ulberkis, numeris 5 Vladimiras Derindejevas, 13 numeris Genaras Samsonikas ir 19 numeris Artūras Juchno. Galima sakyti, toks smogiamasis VIP'o penketukas ir iškart pabandė Jonas Ulberkis pasijungti į priekį. Neblogai buvo sugalvota kombinacija. Na ir tas braižas VIP'o ypač atliekant standartinės situacijas, įžaidžiant kamuolį varžovų aikštės pusėje, yra jaučiamas, matomas ir jis duoda kartais labai gerus rezultatus. Aš siečiau vis tik tai su tuo faktu, kad VIP'o ekipoje yra labai nemažai patyrusių žaidėjų, yra ir Lietuvos nacionalinės rinktinės narių dabartinių ir žaidėjų, kurie atstovavo ne kartą Lietuvos nacionaliniai rinktiniai. Na ir kaip jie netiesiogiai sakė, tiesa, ne VIP'o žaidėjas, bet Justinas Zagurskas, Kauno Žalgirio kapitonas, kuomet paklausė apie standartinės situacijas, tai jis papasako epizodą iš savo ekipos gyvenimo, bet manau, kad labai panašiai vyksta ir kitur, kad kai kurias standartinės situacijas tiesiog pasiūlo patys žaidėjai. Ar tai pažiūrėjo kažkur video, ar tai sugalvoja netgi. Be to, VIP'o ekipoje, kaip sakiau, žaidžia Vladimiras Derindejevas, Genaras Samsonikas, Jonas Ulberkis, irgi ne vieną sezoną, vieni mažiau, kiti daugiau žaidė kartu Jonavos vikinguose, tai vėlgi komanda, kuri irgi pakankamai daug laiko skiria tokiems futbolo elementams. Žodžiu, tikrai VIP'e ar tas pats Arūnas Šteinas irgi didžiulė patirtis ir klubiniam futbole, ir Lietuvos nacionaliniai rinktiniai. Ir manau, kad tas leidžia kompensuot galbūt šiokį tokį treniruotį trūkumą, nes komandoje nepaslaptis, nors komanda stoja
Mažeikių miestui, bet tikrų mažeikiškių ten ne tiek ir daug. Iš esmės daugumą žaidėjų tiesiog suvažiuoja į varžybas. Vėlgi, tai galbūt ir netrodo labai profesionalu, bet patirtis ir meistriškumas leidžia Vytui kovoti dėl vietos pusfinalyje. O toliau, toliau žiūrėsim, kaip bus. Beje, Vipas yra vienintelė komanda, kuri šiais metais yra nugalėjusi Kauno Žalgirį. Čempionato lyderį ir nebejotina favoritą. Apie Vipą jau pakalbėjau pakankamai. Rungtynės beje Mažeikių ekipa pradeda itin aktyviai, spausdami varžovus jų aikštės pusėje. Kol kas Bruklinui nėra lengva. Nėra lengva konstruoti savasias atakas. Dažnai kamuolį štai taip siunčia toli Adamas Veraitis. Ir kol kas Bruklinas neturi tos laisvės, kurios norėtų visų pirma individualiai stiprus. Vilkaviškiečių lyderiai, kalbu apie Gustavą bei Andersoną. Vilkaviško Bruklinas. Mindaugas Grigalevičius šiose rungtynėse, kaip matau pagal protokolą, ne visais žaidėjais gali remtis. Nebėra vieno legionieriaus Rodrygo, tačiau kiti būdų brazilai yra sudėtyje ir pasiruošę kautis. Dabar Andersono prasivežimas smūgis, labai pavojingas smūgis nuo aikštės vidurio ir ten Karolis Širva reaguoja į smūgį kampinis. Taigi Bruklinas, Adamas Veraitis, 12 numeris gina Vilkaviškio komandos vartus, 8 numeris Gintaras Čibirka, komandos kapitonas, 11 Gustavo, dabar matome jis su kamuliu, 13 Mindaugas Kasparas ir 14 Andersonas. Toks ketvirtukas pradėjo rungtynes, bet dabar jau matau, yra ir Audrius Brokas aikštėje. Pakeitė jisai Mindaugą Kasparą, o pražanga fiksuojama Gintarui Čibirka, kuris taip pat bėga ir keistis. Beje, Audrius Brokas, patyręs futbolininkas, žinomas iš lauko futbolo, didžio futbolo atstovavo savo metu Marijampolės Sūduvai, po to buvo ir Kazlų Rūdos Šilo ilgametis žaidėjas. Ir, kaip ir sakiau, vienas iš labiausiai patyrusių žaidėjų. Kita vertus, būtent Audrius Brokas pelnė 2 įvarčius LFF futsal taurės finale, kuriame tiesa Bruklinas nusileido 2-6 Kauno Žalgiriui, jau mano minėtam sezono favoritam, bet kovojo iki galo ir sugebėjo Audrius Brokas pelnyti 2 įvarčius. Po pirmo įvarčio beje rezultatas buvo neilgam, bet buvo tapęs lygių 1-1. Davidas Karpavičius, 7 numeris, taip pat jau aikštėje, o legionieriai iš Brazilijos kol kas nesikeičia. Yra nauji veidai ir VIP ekipoje, ten pakeisti visi 4 žaidėjai. Pavelas Smolkovas aikštėje, 18 numeris, čia matėte, ką tik Audrių Broką. Žilvinas Banys, 16. O dabar kamuolys pas Karolį Čirbą. 8 numeris Domantas Nebilevičius ir turėtų būti, spėčiau, kad 14 Edgaras Tenkevičius. Na taip, taip ir yra. Čia būtent Broko ir Stankevičiaus dvikova aikštės kampe. Viskas baigėsi tuo, kad kamuolį įžaist galės Bruklino žaidėjai. Na, aišku, rungtynės Vilkaviškiai sukėlė tikrai didelį ažiotažą. Daug buvo ir rašoma apie tai ir socialiniuose tinkluose. Buvo ne vienas kvietimas palaikyti savo komandą, bet ir be to kvietimo manau, kad čia pilna žiūrovų. Aišku, Vilkaviškio sporto ir pramogų arena turi savo specifiką. Matote, turbūt matote ir tuomet rodomas bendras vaizdas ir vaizdą ten prie atsarginių žaidėjų solelio yra tos ištraukiamos tribūnos, bet jos
gali būti ištraukiamos tik per krepšinį, iš esmės futbolui, tam, kad jos būtų ištrauktos, jeigu būtų ištrauktos, tiesiog pritrūktų vietos pilnų išmatavimo aikštėje, tai, na, bet vilkaviškiečiai randa išeitį tikrai. Myli sportą čia Vilkaviškėje žmonės, gausiai lanko tiek krepšinio rungtynės, priminsiu Vilkaviškio Perlas atstovavė rajonui NKL, antroje pagal stiprumą Lietuvos krepšinio lygoje jau kelinti metai. Na, o Bruklinas pernai debiutavęs Lietuvos futzal aukščiausioje lygoje, šiemet jau joje jaučiasi kur kas stipriau, kur kas tvirčiau ir neveltui reguliariam sezone Bruklinas užėmė būtent ketvirtą vietą ir į penktoje palikęs VIP-ą. Čia Gustavo apgaulingių judesiai jau ne kartą ir ne du. Šiame sezone mes matėme, ką gali šis žaidėjas, na, dar galit pasižiūrėti, turi tokį savo, jeigu galima tai pavadinti, savo firminį apgaulingą judesį. Dažnai baigėsi jisai prasimetimu kamulio į kairį kraštą, nors kartais yra improvizacijų ir klaidinant gynę prasimetimas į kitą kraštą. Aišku, ruošėsi tam, štai tas išgirdęs mano žodžius, gynės galimai jau laukė jo prasiveržimo kairien, tačiau pakeitė savo sprendimą Gustavą ir pabandė smūgiuoti dešinę koją. Šį kartą netiksliai. Rokas Gudelis, kiek mačiau, keičia Gustavą. 44-asis numeris ir 5-asis numeris Benas Buzevičius. Dabar pakeisti abu Bruklino legionieriai. Gudelis, Buzevičius, Brokas ir Karpavičius. Toks aikštė žaidėjų ketvertukas, o Dipas bandė surenkti labai astrį ataką. Jonas Ulbergis, na, pastaruoju metu dažnai Jonas, kurį pripratė mes matyti daugiau gynybinėse pozicijose, atsidurė prie varžovų vartų ir labai dažnai pelno įvarčius. Čia gerai žaistas kamuolys, bet smūgis, kurį atliko Genaras Samsonikas, tikslo nepasiekė. Buvo šiek tiek persilpnas, čia Birka dabar šiek tiek palsėjo. Bruklino kapitonas. Čia Artūras Juchno. Irgi žaidėjas pasižymintis labai savitą techniką, nestandartiškais apgaulingais judesiais. Vienas iš tų Lietuvos futbolininkų. Kaip gerai, dabar Rokas Gudelis išvengė varžovą. Na, apie Artūra Juchno šiek tiek vėliau, nes atakuoja Bruklinas, maža to dar ir smūgis iš tolimesnės distancijos. Ką gali Benas Buzevičius parodė LFF futzal taurės pusėnės, kuomet labai sunkias rungtynės surėjo Bruklinas prieš Radviliškio ekipą. Netgi sakyčiau, didesnę laiko dalį atsilikinėjo nuo varžovų, tačiau būtent Benas Buzevičius buvo tas veiksnys, kuris leido pakeisti nesėkmingai besiklošysias rungtynes, pakeisti jų eigą ir galų gale visą tai leido Bruklinui žengti į finalą. Rokas Gudelis. Dabar įžaidinė kamuolį Bruklinas. Aišku, tam reikėjo ir vartininko pagalbos. Čibirka. Geras perdimas Rokas Gudelis ir šiek tiek gal ir paskubėjo Rokas. Kita vertus Karolis Čirba irgi labai laiku iššoko iš vartų ir sumažino kampą ir šiek tiek, galima sakyti, išgazdino varžovų polėje. Varžovų žaidėje ir pastarasis buvo priverstas skubėti. Smūgis nebuvo toks, kokio norėtų, čia pavojinga situacija. Adamas Vieraitis gelbsti savo ekipą, prarastas kamuolys ir iškart ataka į kitus vartus ir krenta pirmasis rungtynių įvartis. Genaras Samsonikas.
čia dar po epizodo susidūrė su Gintaru Čibirka, bet, na, tai žaidybinis epizodas. Na, čia, aišku, kertinė klaida buvo tas perdumas skersai aikštės ir po to Adamas Vyraitis neįtin sėkmingai sužaidė epizode. Na, kągi, Vipas muša dar vieną įvartį. Įdomu pažymėti, kad atrodo visose trijose serijos rungtynėse būtent Vipas pirmieji ir pasižymėdavo. Dar viena ataka. Ir dabar jau Ulberkiui ko pražaga, tai tikrai kortelės gal ir nebus. Atsiprašo Jonas Ulberkis varžovo. Na, įkarštė bandė perimti kamuolį. Vėlavo ryškiai Jonas Ulberkis. Atrodo, kad bus žodinis šį kartą įspėjimas. Teisės kažkaip netraukė kortelės iš kišenės, nors jeigu taip sąžiningai, kaip, aišku, čia Jono Ulberkio dar gražus elgesys tiesiog atsiprašo varžovo, bet už tokią pražangą galėjo gauti Jonas kortelę, nes akivaizdžiai vėlavo ir jau ten tą judesį žaidimu į kamuolį sunkiai pavadinsit. Čia dar nuo Jono Ulberkio tarsi išgirdęs, kad kalbame mes apie jį ir gal nelabai iš teigiamos pusės. Pabandė patikrinti operatorių reakciją smūgiu. Aišku, jokauji, ten rikošetas buvo nuo Ulberkio kos. Bet atrodo rungtynės toliau tęsi be didelių emocinių bangų. Beje, tokių aistrų susidūrimų, netgi apsižodžiavimų netrūko. Nei pirmų, nei antrų rungtynių metu. Manau, kad gali tai prasiveržti ir šiandieną. Kita vertus, aišku, futbolas ir yra žaidimas, kuriame daug emocijų. Svarbu, kad jos neužgoštų pačio žaidimo esmės. Vėl perėmė kamuolį Vipo ekipa, Derindevas. Vladimiras Derindevas yra ta žaidėjas, kurį drąsiai galėčiau vadinti tiek žaidybiniu, tiek emociniu Vipo lyderiu. Na, žiūrėkite, kaip kovoja Derindevas, aišku, ta kartais ta kova virsa štai tokiu pasistumdimu. Bet irgi, aš sakyčiau, patyrė žaidėjas ir neveltui jis tokiu būdu atakavo ne ką kitą, o Gustavo. Jau kelis kartus šio sezono metu matėsi, kad Gustavo toks, jis labai techniškas žaidėjas, geras žaidėjas, tačiau labai audringai kartais reaguoja į visus tuos dalykus, sakyčiau, kurie yra, irgi futbolo dalis, bet tai pražangas į varžovų provokacijas. Ir kartais tuo varžovai bando pasinaudoti, tiesiog išvesdami Gustavo iš pusiausvyros. Na, štai kokia kova verda Vilkaviškio sporto ir pramogų arenoje nuo pirmųjų minučių. Čia vėl pavojingas smūgis, kuriuo atliko Domantas Nebilevičius. Čia po Edgaro Stankevičiaus perdavimo. Smūgis iš krašto, bet pakankamai pavojingas. Čia tada Markevičių matome aikštėje, uždirbo pražangą. Po du kartus yra prasižengusios abi komandos. Nebilevičiaus perdumas ir koks bandymas. Labai nedaug trūko, kad kamuolys kirstų liniją. Gražiai sužaidė atakoje mažeikiškių ekipą, na ir nemažiau efektingas buvo Adamo Vyraičio vartų apsaugojimas. Kol kas 0-1. Gustavo. Puikiai dabar pozicijos, kai prieš jį sužaidė Edgaras Stankevičius. Karolio Čirbos perdamas aukštas tolin, Adamas Vyraitis
nelengvai, bet išsprendžia situaciją. O Gustavo gali žaisti vienas prieš vieną, tą daro, smūgis į vartų plotą ir Karolis Čirba. Na, tais epizodais, kuomet Gustavo pavyksta prasiveršti. Karolis Širva būna susikaupęs, bent jau kol kas, ir reagavo. Ir vieną, ir kitą kartą į Gustavo smūgį. Andersonas. Pavičios. Iš po kojų. Jam išmuštas kamuolys, Brokas. Kamuolį praranda. Brukno ekipa. Vėl keičiasi žaidėjai abiejose komandose. Andersonas, Čibirka, Gustavo Brokas. Čia aš išvardinau Bruklino žaidėjas. Juchno, Samsoninkas, Ulberkis, Derendevas. VIP ekipoje. Andersonas prasimetė dabar Joną Ulberkį, po to nuo Andersono kamuolys paliko aikštę. Pusė. Kelnio tai bus sužaista Vilkaviškėje. Kol kas mažu žingsneliu, bet vienu žingsneliu arčiau pergalės yra VIP-as. Beje, toks paradoksas, bent kalbant apie reguliarus čempionatą, tai VIP-ui jau kelis metus sėkmingiau sekasi žaisti Vilkaviškinėje, kad savo aikštė. Na ir šių metų pirminybėse. Čia vienas prieš vieną smūgis, į kurį turi savo atsaką. Adamas Vieraitis. Na ir toks įspūdis, kad kol kas VIP-o ekipos mechanizmas, žaidybinis mechanizmas veikia darniau. Daugiau Mažeikių ekipa sukūrė pavojingų momentų. Na, o tie tolimi perdamai, prisiminus beje pirmasias rungtynes, kuomet Edgaras Baranauskas šiandien jo nėra VIP-o sudėtyje. Bet tuomet jis įmušė labai gražų įvartį, būtent po perdavimo iš toli savo aikštės pusės ir taip galva. Na, retų grožio įvartis iš ties, tie, kas turės galimybę dar ir nematė tų įvarčių, tai rekomenduočiau pasižiūrėti. Aišku, kalbant jau apie įvarčių grožį, tai turbūt nemažiau gražesnis, bet dar turbūt ir svarbesnis buvo Bruklino trečiasis įvartis tos dienos rungtynėse. Priminsiu, tada jis buvo pasiektas likus mažiau nei 10 sekundžių iki rungtynių pabaigos ir jis lėmė, kad komandos toliau žaidė pratesimą. Taigi jis buvo įvartis lėmęs rungtynių baigti, o čia nesmagi situacija. Andersonas krenta ant grindų. Ten pražangos turbūt nebuvo arba nepanašu, kad būtų. Ir iškart kviečiamas į aikštę medicinos personalas. Andersonui dabar gali reikti šiek tiek atsikvėpti laiko. Francesco Anderson. Plojimais palydė Andersoną, nebijoju, kad šiandien mes pamatysime jį dar aikštėje. O dabar trumpam reikia polsio, ataka, Adamas Vieraitis.
Labai svarbus epizodas, išsilaikė ant kojų, ne kluptelio, ne nesiklaupė, kaip kartais daro vartininkai. Ir to pasinaudodami puolėjai muša virš rankų. Devynios minutės, šiek tiek daugiau nei devynios minutės likę. Žaisti pirmame kilnėje, 1-0 pirmavoje Vipas. Banys. Perdamas vėl į priekį. Link Žilvino Banio, kuris taip pat bėga keisis. O čia jau girdime, kaip įsijungė žiūrovai. Kol kas Vilkaviškio žiūrovai buvo pakankamai tylus. Čia derindėjo ir Broko dvikova, kuri baigėsi ne tik pražanga Vilkaviškio ekipos veteranui, bet ir geltona kortelė. Arūnas Šteinas buvo visai šalia epizodo. Ir pamatęs, kad rodoma geltona kortelė, netgi paplojo teisėm. A, tie plojimai irgi kartais būna, kad treniai ploja sarkastiškai. Esu matęs netgi, kai užsidirba už tokius plojimus didesnių nuobaudų, bet šį kartą jokios pašaipos trenio veiksmuose nebuvo. Kita vertus, žiūrėjom ir matėm pakartojimą tokiose situacijose, taip, ryškiai laikė už rankos Vladimirą Derindėvą. Audrius Brokas, kamuolys jau buvo tolokai nuo Audrius, taip kad čia geltona kortelė visiškai suprantama. Po Beno Buzevičiaus smūgio pražangomis vėl situacija išsilygina 3-3. O Bruklinas įgyja teisę į standartinę situaciją. Ir tokia situacija, kuri gali būti ir pavojinga varžovų vartams. Tiesioginiu smūgiu gali pabandyti nuginkluoti Karolį Čirbą. Gustavo, taip yra 1-1. 1-1 Gustavo kelia iš vietų Vilkaviškio sporto arenos žiūrovus. Na, žiūrim pakartojimą. Padėkos, aišku, ir Dievui, beje. Na, dar žiūrim smūgis, atrodo į vartininko kampą. Ir čia vėl tas pas variantas, kad vartininkai, aišku, lengva patarinėti, bet na, būna, kad tiesiog na, per daug sėdasi vartininkai ir dabar nuo Karolio Čirbos vartų, aišku, svorio centras buvo žemai. Dabar ataka į kitus vartus. Vladimiras Derindėvas vos neįsodina kamulio į viršutinį vartų kampą, bet vos nesiskaito. 1-1. Rezultatą išlygino Gustavo ir vėl viskas šiuose rungtynėse prasideda iš pradžių. Beje, neveltui Gustavo po įvarčio ir, aišku, ir parodė širdutę mūsų operatoriui. Aišku, ta širdutė ne operatoriui buvo skirta, greičiau kitiems, gal šeimos nariams, gal mylimiems žmonėms. Bet ir į viršų buvo irgi toks gestas padėka aukštesnėm jėgom. Kiek žinau, pakankamai religingi, katalikiškai išauklėti, jeigu taip galima sakyti, legionieriai iš Brazilijos atstovantys Vilkaviškio ekipą ir religija jų gyvenime užima svarbią vietą. Galima tęsti rungtynes. Tai buvo šioks toks lyrinis nuokrypis. 1-1. Derindėvo šį kartą kamuolį išleidžia už šoninės linijos. Edgaras Stankevičius, Domantas Nebilevičius aikštėje. Likęs Vladimiras Derindėjavas. Ir man atrodo,
Pavelas Mulkovas, jeigu neklystų. Nors aš galiu ir sumaišyti. Tuo tarpu čia Benas Buzevičius. Na, irgi toks tipinis Bruklino įžaidimas užžybio, kuomet vos vos paritamas kamuolys arba tiesiog paliečiamas ir po to Benas Buzevičius kairę koją. Turinti smagią koją, smūgiuoja link vartų, tai gali būti ir smūgis į vartus. Yra įmušęs įvarčių tiesioginiais tokiais smūgiais, tai gali būti ir perdimas, kurį užbaigia komandos draugas. Geraitės. Kuomet nerandi, kaip atiduoti kamulio komandos draugui, pasiteisina ir išmušimas tolėliau. Karpavičius. Gustavo. Dažnai jis prašo, kad paliktų jam erdvės komandos draugai. Tą patį daro ir dabar. Aišku, dabar netgi nereikėjo komandos draugų prašyti. Čia Bruklinas iškrapšto kamuolį. Bet klysti taip, arba žaisti avantiūristiškai taip pat nereikėtų, Vipas gali už tai nubausti. Bruklino ataka blokuoja. Beno Buzevičiaus smūgį. Tadas Markevičius. Gustavo truputį lyg ir pabandė pablokuoti. Bet perdamas buvo skirtas ne jam. Nu, čia Gustavo užsidirba pražangą. Tai reiškia, kad Bruklinas prasižengė ketvirtą kartą šios dienos rungtynėse. Liko žaisti 6,5 minutės pirmajame kelnie. Vipas prasižengęs 3 kartus, Bruklinas 4. Daug dvikovų ir viskas baigėsi kampiniu. Gunaras Samsonikas ten su Deividu Karpavičiumi susidūrė aikštės krašte. Teisėjas parodė, kad kampinis labai stiprus, bet labai netikslus. Artūro Juchno smūgis. Vėl girdite skanduojant Vilkaviškio sirgalius. Na, Vilkaviškio Bruklino sirgaliai, jeigu taip įvertinus, pagal triukšmingumą, ko gero yra lyderiai futzalo lygoje. Kartais su jais galėtų, sakyčiau, pakonkuruoti gal Akmenės krašto sirgaliai, kurių, tiesą sakant, gal bendras amžiaus vidurkis yra gerokai mažesnis. Na, bet tai tarsi suflėra, kad ateityje Akmenės kraštas turės dar stipresnį palaikymą. Beje, kad jau užsiminiau apie tą komandą, tai tie, kas seka Top Sport Futsal A lygos kova, žinau, kad du pusfinalininkai jau paaiškėjo, tam užteko dviejų jiems sužaisti po dvi rungtynės. Akmenės kraštas. Dabar Dirindejevo bandymas ir Adamas Vieraitės paskutiniu momentu kišteli ranką. Neleisdamas kamuolį įskrieti į vartų tinklą. Čia gynėja apžaidė Vladimiras Dirindejevas. Bandė ten priešintis Rokas Gudelis, tačiau smūgiuoti, neleisti smūgiuoti nepavyko. Čia Samsoniko, toks irgi originalus bandymas. Baigėsi nesėkmė. Taigi apie kitus ketvirfinalius ir laukiantį pusfinalį. Aišku, kad pusfinalyje žais komandos užėmusios reguliariame čempionate antrą ir trečią vietas, būtent
Jonavos Vikingai ir Akmenės kraštas. Labai lengvai pabėga Genaras Samsonikas nuo jį dengusio žaidėjo. Ir dabar ta gynėjo klaida buvo priverstas taisyti Adamas Vieraitis. Dar vienas smūgis, dar kartą Vieraitis. Vienas, 5:10 ir dabar minutės per traukėlę, kurios prašo Mindaugas Grigalevičius. Komandos šiek tiek palsės, luktelkim ir palsėkime mes ir pažiūrėkime įdomiausius epizodus, kurie vyko iki šios minutės per traukėlį. Grįžtame į Vilkaviškio sporto ir pramogų areną. Rokas Gudelis. Prieš jį Artūras Juchno. Nu, Bruklino žaidėjo komunis paliko aikštę. Sonikas bandė prasiveržti tarp dviejų Bruklino žaidėjo, tačiau kamuolį išleido už aikštės ribų. Na, atrodo, kad tokio skirtumo, koks buvo antrose rungtynėse Mažeikiuose, čia nebus. Kol kas bent šituo nekvėpė. Ir rungtynės turėtų laikyti visus įtampoje iki paskutinių jų minučių, gal net sekundžių. Iškart nuoroda į tas pirmasis rungtynės, kur, kaip ir sakiau, paskutinis ir labai svarbus rungtynių įvartis, pagrindinio laiko įvartis buvo įmuštas likus mažiau nei 10 sekundžių iki kėlinio pabaigos antro. Dendevas, Ulberkis. Dendevas, Ulberkis, Samsonikas ir Juchno. Prieš juos Šibirka, Aulius Brokas, Andersonas ir Rokas Gudelis. Gustavo dabar šiek tiek gauna pailsėti. Čia nedaug trūko, kad kamuolį pamestų. Karolis Širba, nuo šalia buvo jau ir Gintaras Čibirka. Beje, ir Karolis Širba ir Gintaras Čibirka. Toks sutapimas, kad abiejų pavardės iš čia raidės. Šiandien yra komandų kapitonai. Domantas Nebilevičius pasirodė aikštėje. Štai koks smūgis į vartų konstrukciją. Artūras Juchno. Apmaudo, aišku, kaip po tokios gražiai įžaistos kombinacijos. Ir gero smūgio kamuolys atsitrenkęs į skersinį ar į virpsą. O šiuo atveju panašu, kad tai buvo skersinio ir virpso susikirtimas. Iššoka ne į vartus atgal. Na, čia taip griežtai Gustavo sužaidė vienoj dvikovoj, po to bandė prasimesti kamuolį pro gynėją. Pataikė jam į ranką, bet teisėjo sulpukas tylėjo. Pražangų skaičius nepakitęs 3 kartus. Vipas prasižengęs kartą Bruklinas. Na, Bruklino žaidėjai pradėjo dažnokai kritinėti. Tai
Šiandien buvo išleistas kamuolys ir į tuos kritimus teisėjai žiūri, sakyčiau, taip, ne tai, kad atlaidžiau, bet atidžiau. Aišku, kartais ta riba, kur tarp stumimo ir imitavimo yra labai nedidelė. Nėra taip, kad negalimas būtų visiškai fizinis kontaktas. Todėl matome fizinės kovos aikštėje. Bet, aišku, teisėjai irgi analizuoja rungtynes, žiūri įrašus, analizuoja savo klaidas, kurių jie be abejo padaro. Ir kartais mato, kad na, kai kurios pražangos galbūt buvo šiek tiek suvaidintos. Todėl tikrai ne į kiekvieną žaidėjų kritimą teisėjai reaguoja švilpuku. 3 minutės ir 8 sekundės liko žaisti šiame kelinėje. Štai koks smūgis, kurį atliko Davidas Karpavičius. Praleido kamuolį Andersonas ir smūgis kairė koja. Nebuvo labai stiprus. Karolis Čirba kamuolį sugavo. Dabar jau VIP ataka. Samsoniko smūgį blokuoja Davidas Karpavičius. Mindaugas Kasparas aikštėje. Vadamas Vieraitis reaguoja. Ir dar viena VIP žaidėjo bandymą. Bandė labai greitai žaisti Juchno su Samsoniku. Na. Dabar derendiavo panašus bandymas. Na, labai pavojingi varžovų vartams yra šie žaidėjai. Toks meistriškumo technikos ir patirties lydinys geras. Žaidžiant Denindėjavui, Samsoniku, Juchno. Dažnai prie jų pasijunga Ulberkis, bet dabar nematau Jono Ulberkio. Aštuntasis numeris, Domantas Nebelevičius, sužima jo vietą. Gali būti, kad gal kažkokia ir mikrotraumelė, gal šiaip. Tiesiog yra toks ir, kaip čia įvardinti, galbūt pripranta šiek tiek varžovai prie vienokio ar kitokio stiliaus žaidėjo ir treneriai tuomet bando pakeisti, leidžia kitų žaidėjus. Ir kartais tas duoda efektą. Samsonikas. Pavlas Smulkovas irgi turi gerą smagę kairę koją. Galima žaisti toliau. Keli žaidėjai nukrito ant grindų, bet teisėjai nusprendė, kad ten irgi pražangų nebuvo. Gustavo prieš Derindėjevą. Kasparas Andersonui. Pastarasis prašokęs buvo jau Domantą Nebelevičių ir išprovokuota pražanga. Tai reiškia, kad abi komandos prasižengė po 4 kartus. Taip. Liko žaisti lygiai 2 minutės, 1-1 rezultatas, po 4 pražangas surinkusios abi komandos, taip kad kol kas tokia situacija panaši į absoliučią lygiavą. Bet kaip jau ir minėjau, šiandien lygių čia Vilkaviškio sporto ir pramogų arenoje šiandien būt negali. Andersonas. Ginasi prieš jį Edgaras Stankevičius. Ir labai sėkmingai tą daro. Audrius Brokas. Vėl Andersonas. Brokas gauna kamuolį pačiam aikštelės kampe. Ten nelabai ką su juo daugiau gali bedaryti, kaip tik stengtis atlikti perdavimą. Derindėjavas. Kamuolys išleistas. Per stiprus perdavimas, kita vertus. Net yra tokios nerašytos taisyklės, kartais geriau, jeigu nesitikras, kad atliksi tikslų perdamą, geriau daryti jį stipresnį, nei kad silpnesnį.
Kodėl? Paprasčiausia, kad būtų mažesnė tikimybė, kad tą perdamą perimtų varžovą. Kuo kamulio greitis didesnis, tuo tą sunkiau padaryti. Minutė ir 4 sekundės liko žaisti pirmame kilne 1-1. Matome Gustavą, žaidėją, kuris smūgio išlygino rezultatą. Priminsiu, pirmąjį vartį įmušė žaidėjas Genaras Samsonikas. Čia Benas Buzevičius prieš Edgarą Stankevičių. Na, čia panašu į pražangą, bet teisėjo švilpukas tyli. Teisėjai. Vėlgi, gali būt, kad šiek tiek buvo ir Gintaro Čibirkos iniciatyvos, o Adamas Vyraitis pabando pat savo laimę smūgiuodamas beveik nuo aikštės vidurio. Nesėkmingai. 31,8 sekundės. Jau esam pamokyti, kad šių komandų tarpusavio rungtynėse gali būti svarbios ne tik pilnos sekundės, bet ir jų dalys. Vyraitis. Kamuolys skrieja link VIP atsarginių žaidėjų solelio. Čirba. Ilgas perdamas link Domanto Nebilevičiaus. Pavojinga situacija, bet Adamas Vyraitis. Iš pradžių rankomis, po to kojomis, vargais negalais kamuolys išmuštas už aikštės ribų. Dar 17,6, pilnai užtenka laiko vienam arba dviem smūgiam. Vienas jų bandė atlikti Artūras Juchno, nesėkmingai tuo tarpu čia Tadas Markevičius greuna Gintarą Čibirką, be pabėgantį nuo jo mažo to dar gauna ir geltoną kortelę, bet vėlgi liko 8 sekundės, 5 pražanga, na ir turbūt tokiu atveju taip ir reikėjo daryti Tadui Markevičiui. Nes kitu atveju Gintaras būtų iššokęs, aišku, iš krašto, bet visgi prieš vartininką. Kita vertus, turbūt galima sakyti, kad vis tiek buvo suklysta iš VIP pusės, pasirinkant poziciją, leidžiant Gintarui Čibirkai įsiveržti į erdvę. Čia smūgis ir 2-1. Ojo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 j
metas kamuolys pasiekė tikslą ir čia jau kažkas panašaus į mano minėtą LFP turės pusfinalį. Na, atrodytų, kad tokiam smūgiam vartininkai turėtų būti pasiruošę, bet tas netikėtumo faktorius turbūt suveikė. Ir sakiau, kad buvo likę 14 sekundžių, buvo laiko vienam arba dviem smūgiam, tai buvo bandymų smūgiuoti 3-4 kartus ir vienas iš jų baigėsi antruoju Bruklino įvarčiu. Komandos eina pailsėti, Bruklinas vėl muša įvartį paskutinėmis kelnio sekundėmis, tik skirtingai nei kad pirmose rungtynėse, tai ne antro kelnio paskutinės sekundės, o pirmo ir dar visa kova prieš akis. Dabar komandos eina pailsėti, ilsime šiek tiek ir mes ir nebijoju, kad už 14 minučių vėl matysime gražų įtemptą antrą futbolo dramos veiksmą.
sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgal jėgos. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas Radio Centras. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Grįžtame į Vilkaviškio sporto ir pramogų centrą. Netrukus prasidės antrasis rungtynių tarp FK Bruklinas ir FK VIP Kėlinys po pirmo kėlinio. Na, tokio įnirtingos, permainingos kovos, ko mes ir laukime. Šeimininkai priekyje, 2-1, bet į priekį pirmą kartą šios dienos rungtynėse Bruklinas įsiveržė likus keliom sekundėm iki pirmo kėlinio pabaigos. Kaip teko peršaukos metu pabendrauti su... Ojojojo, kas dabar dedasi Gintaras Čibirka, padarėjau pauzę, norėdamas pasakyti, su kuo teko pabendrauti, nes buvo pasakyta apie paskutinių sekundžių sėkmę, o dabar reikia kalbėti apie pirmų sekundžių sėkmę. Na, pažiūrėsime. Gustavo puikus perdamas ir Gintaras Čibirka vienu lietimu vartininkui virš galvos. Rezultatas tampa 3-1, o tam Bruklinui reikėjo antram kėlinį 9 sekundžių, kad įmuštų trečią įvartį. Ir Bruklinas, aišku, tarsi įgyja sparnus. Netaip planavo turbūt pradėti antrą kėlinį Mažeikių VIP ekipa, o Bruklinas dar vos neįmuša ir dar vieno įvarčio. Šį kartą Karolis Čirba gelbsti savo vartus, bet nuo puiki Bruklino pradžia antro kėlinio ir dar vienas epizodas, po kurio Gintaras Čibirka atsidūrė, čia matome prieš tai Andersono smūgiai, bet tos pačios atakos metu dar smūgiavo kartai vartus Gintaras Čibirka, taipgi per tas 32 sekundės praėjusias Bruklinas sugebėjo mušti į vartį ir dar 3 kartus prasmugiuoti labai pavojingai į varžovų vartus. Žodžiu, audringa, gal net per silpną žodis būtų tokiai pradžiai pavadinti, sakyčiau, uraganiškas Bruklino startas antroje rungtynių dalyje leidžia šiek tiek ramiau atsikėpti žiūroms, nors iki pilnos ramybės dar toli gražu. 3-1, 2 įvarčių persvara, bet grįžtame į pirmasias rungtynes. Tai 3-1, antrajame kėlinyje buvo VIPO persvara irgi. Toks pat rezultatas, tik tai pirmavo tada mažai kiškiai ir atrodė, kad jie kontroliuoja rungtynių eigą, tačiau Bruklinas sugebėjo iš pradžių įmušti vieną įvartį, o po to gan ilgai ir laikėsi tas vieno įvarčio skirtumas, bet galų gale, kaip jau ir sakiau, likus mažiau nei 10 sekundžių, aišku, tada jau buvo pakeistas Bruklino vartininkas aikštėje žaidėjų, vis tik vilkaviškiečiai įmušė įvartį ir įmušė labai gražų įvartį kulniuku, išlygindami rezultatą. Taip, kad istorijos kartais kartojasi ir dabar gali istorija pasikartoti ir atvirkštiniai, nei ta, kuri buvo pirmajam serijos mače. Bet pažiūrėsime dabar, sakiau, vienu metu pirmajame kelnie, bet ten buvo dar tik įpusės kelnys, kad mažyčių žingsneliu arčiau pergalės buvo mažai kiškiai tuo momentu, nes jie pirmavo 1-0, o dabar jau situacija yra kita ir Bruklinas turi netgi ne vieno, o 2 įvarčių persvarą. Vėlgi tie 2 įvarčiai salės futbole gali ištirti labai greitai, kaip sniegas vasarą. Kita vertus, tokiose rungtynėse, kuomet ant kortos pastatytas, na, praktiškai tolesnis dalyvavimas pirmenybėse, kartais ir tokios persvaros gali užtekti. Aišku, jeigu nepulsi ją saugoti, bandyti tik išlaikyti. Na ir salėje susirinkę žiūrovai, girdite juos ir matote šiek tiek, aišku, jūs matote tikrai ne didesnę dalį žiūrovų, beje, jau minėjau apie šios salės specifiką, dar viena yra, kad aktyviausi Bruklino sirgaliai, jie sėdi šalia savo komandos solelių. Na, vietose greta solelio ir per pertrauką, kadangi komandų soleliai keičiasi, tai čia po vienos kitos tokios situacijos, kuri įvyko Vilkaviškėje reguliaraus sezono metu, tiesiog sutarta buvo, kad vengt tokių ekscesų, kad nebūtų nesusipratimų, tai tie aktyviausiai ir galiai keliasi su Bruklino komanda į kitą pusę, sakykime, aikštės ir antrą kėlinį sėdė jau kitose vietose. Buvo iš pradžių netgi galvojama uždrausti
toj pusėje prieš mūsų sėdėtis ir galim, bet vėlgi įvertinus susidomėjimą, užtikrinus apsaugą tinkamą, buvo nutarta, kad, kad štai toks sprendimas bus priimtas ir kol kas jį pasiteisino. Aišku, tų žodžių turbūt ir teisėjai, ir varžovų komandos žaidėjai išgirsta, kas be ko. Tačiau, vėlgi, tai labiau emocijos, iš esmės, ką beje pastebėjo ir krepšinio specialistai, teko žiūrėti kelias dokumentinio filmo apie Palangos Olimpą berods NKL komandą serijas, ir ten vienoje serijoje Jonas Vainauskas, kuris dabar yra vienas iš Palangos Olimpo komandos vadovų, būtent kalbėjo apie arenas ir išskyrė atmosferą kaip vieną labiausia patinkančių jam atmosferų NKL lygoje, būtent Vilkaviškio arena, kur žaidžia, kaip sakiau, Vilkaviškio komanda Perlas. Ir iš esmės, jeigu taip pažiūrėjus, tie patys žmonės eina ir į Perlą žiūrėti, na bent daugumą, ir į Perlą žiūrėti krepšinio, ir į Brukliną pažiūrėti salės futbolo, ir taip pat audringai ir garsiai palaiko savasias komandas. Na ir galėčiau pasakyti taip, pakankamai pagarbiai žiūrėdami ir į varžovus. Sugeba, teko ir bendrauti, ne su vienu Vilkaviškio ekipos sirgaliu, Vilkaviškio krašto ekipos sirgaliu, gal taip pavadinsiu, kartais sutrumpinamas pavadinu, nes Brukline žaidžia ne tik vilkaviškiečiai, yra atstovų ir iš Kybartų, yra iš Kauno, iš Kazlų Rūdos, žodžiu, tokia krašto ekipa, galima sakyti, salės futbole. Na ir iš Brazilijos, be abejo. Ir vertina ir varžovų pajėgumą. Ir kuomet nusileidžia pajėgesniam varžovui, kaip sakoma, ne unaras ir paploti bei pripažinti varžovo jėgą. Nu, kol kas dabar Bruklinas pirmąją, gerai vystoma ataka, perdamas link tolimesnio virpsto, ir ten Audrius Brokas susėmęs už čiurnos, pamato tą Juchno ir gražus gestas, išleidžia kamuolį už aikštės ribų. Čia gavo, na, pagavo kamuolį Karolis Širba ir įčiuoždamas į vartus traumą gauna Audrius Brokas, ir dabar jau galiu turbūt tvirtinti, kad šiandien jis daugiau nepasirodys rungtynėse. Nu, gal aš klystu, bet paprastai po tokių timtelimų panašu, kad pasitempė raumenį ir sėda ant atsarginių žaidėjų solelio, o net nebejoju, kad Bruklino žaidėjai tiesiog atiduos kamuolį VIPO ekipos futbolininkams, ir toks džentelmeniškas poelgis ir iš vienos ir iš kitos pusės, ir rungtynės tęsiasi. Dabar Gustav kamuolį išleidžia už šoninės linijos. Turas Juchno, Genaras Samsonikas, Vladimiras Derindėjavas ir 14 numeris Edgaras Stankevičius. Na taip, Jonas Ulbergis, man atrodo, kad dėl traumos negali tęsti rungtynių, nes šiaip vienas iš mažaikių VIP lyderių, ir matėme jį pradžioje rungtynių, labai beje aktyvų. Dar pastebėjau, kad pastarosiuose rungtynėse Jonas Ulbergis gan dažnai žaidžia rezultatyviai, bet matyt, dėl sveikatos būklės negali tęsti rungtynių, ir dabar jau Edgaras Stankevičius jo vietoje. Vėlgi žaidėjas, kuris tikrai gali ir turi ką pasiūlyti varžovams, ir prisiminus antrasis šių ekipų rungtynės, būtent Edgaras Stankevičius kelis kartus sužaidė labai sėkmingai, pelnė svarbius įvarčius ir buvo vienas iš tų žaidėjų, kurie lėmė lūžį tose rungtynėse, bet yra toks posakis, kad kiekvienos rungtynės yra sava istorija, ir čia trečia istorija kol kas klostosi sėkmingiau Bruklino ekipai.
Dvindevas. Juchno. Perdavimas adresato nepasiekė. Rokas Gudelis. Dabar lietuviškas ketvertukas. Mindaugas Kasparas kamuolį praranda. Galėtų būti pavojinga, bet na, atrodo, kad Vipas, na, pirmame kelyje žaidė geriau Mažeikių ekipa, o dabar tas trečias įvartis atrodo nemažai įnešė sumaišties į žaidimą, jau nesijaučia tokio Vipo žaidėjo užtikrintumo. Audrius Brokas, matau, dar bando daryti apšilimą, galbūt dar ir nelaidoja vilčių pasirodyti šios dienos rungtynėse. Bet kol kas tų rungtynių likimas žaidėjų esančių dabar aikštėje rankose. Pavlas Smolkovas. Vadimas Dirindevas. Dabar gali būti panašus derinys, kokį Bruklinas dažnai naudoja. Smolkovas smūgis kairė koja, bet Adamas Vieraitis. Kaip puola vartuose. Dirindevas. Gerai, ten atsidengė Smolkovas, bet vėlgi galbūt nebuvo situacija palanki atlikti perdavimą. O čia Turas Juchno gerai atsidenginėjo, bet vėlgi nepavyko to atsidengimo išnaudoti. Aš vis tik klydau, atrodė, kad Audrius Brokas jau atsisveikino su aikšte, bet pašokinio šalia suoliuko, pasimankštino ir vėl jį matome aikštėje. Tuo tarpu į tolimą smūgį dar kartą reaguoja Adamas Vieraitis. Adamas pasižymė tokią savybę. Jau ne vienerius metus stebiu šio vartininko žaidimą, kad kuomet jis pagauna žaidimo ritmą, jam įmušti būna labai labai sunku. Ir tą yra pajautę ir Kybartų sveikatos varžovai, nes Adamas pats yra iš Kybartų ir gina sveikatos vartus ir LFF antros lygos pirmenybėse. Yra pajautę ir Arsenalo, Kauno Arsenalo, ne Londono, bet Kauno Arsenalo varžovai mažajame futbole. Taip pat Adamas ne vienus metus gynė, nežinau, galbūt ir gins Arsenalo vartus. Na ir Bruklino. Taip pat sirgaliai, pamena tikrai puikių Adamo rungtynių. Čia situacija, kuri galėjo baigtis dar vienu įvarčiu, bet šį kartą kamuolys ne visai tiksliai suvaikščiojo. Gerą pauzę padarė Gintaras Šibirka ir tos pauzės turėjo užtekti išsidėstyti varžovams, žaidėjams komandos, ne varžovams, aišku, bet, aišku, varžovai irgi nemiegojo ir padarė viską, kad ta pauzė nevirstų ketvirtų įvarčių. Aš manau, kad jeigu dabar Bruklinas įmuštų ketvirtą įvartį, tai būtų labai rimtas pareiškimas jau galutiniai pergaliai. Aišku, ir dabar Vilkaviškiečių situacija yra kur kas geresnė nei kad Mažeikiškių, bet žaisti dar liko beveik 14 minučių. Bruklinas skanduoja. Vietos sirgaliai. Gustavo. Prieš jį dabar Domantas Nebilevičius. Vladimiras Dirindevas likęs aikštėje, Žinaras Samsonikas, Artūras Juchno ir Domantas Nebilevičius. Toks ketvertukas, nesustabdo kamulio Vladimiras Dirindevas. Audrius Brokas susikimba su Artūru Juchno ir nedaug trūko, kad būtų atliktas perdavimas tikslus Gintarui Čibirkai. Na, Gintaras Čibirka yra toks posakis, kad žaidėjas išgyvena antrą jaunystę, tai Gintaro Šibirkos aš kokią jau ketvirtą jaunystę matau futbolo aikštėje. Galiu pasakyti, kad šio krašto futbolo legenda. Žmogus, kuris
turėdamas tiek metų, futbolą myli tarsi išbėgęs į aikštę pirmą kartą, o čia Audrius Brokas iššoka, perėmęs kamuolį vienas prieš vartininką, ploja skatindami nenusiminti jam žiūrovai. Nedaug trūko, kad kamuolys vėl patektų dar kartą į Bruklino varžovų vartus. Gustavo dabar. Kamuolį įves į žaidimą. Standartinis Beno Buzevičiaus smūgis. Čibirka vėlgi puikiai Mažeikių ekipo žaidėjams. Gustavo. Čia praranda kamuolį Bruklino žaidėjai. Beje, užsiminiau apie jau žinomus pusfinalio dalyvius. Dėmesio ataka, Andersonas apsigina, nors signalizuoja ten VIP-o žaidėjas Tadas Markevičius, berods veržėsi, kad buvo žaidimas ranka, bet teisėjai leidžia žaisti toliau. Ir užsiminiau apie pusfinalius, tai jau yra žinomos pusfinalio, kai kurių pusfinalio rungtynių datos. Būtent antradienį prasideda pusfinaliai, 20 val. Jonavos sporto areno, Jonavos vikingai žaidžia prieš Akmenės kraštą. Trečiadienį, 29 dieną, irgi vakare, Kauno Žalgiris žais su komanda, kuri laimės šios dienos rungtynės, tai arba Vilkaviškio Bruklinas, arba Mažeikių VIP-as. Ir jau žinoma antrų pusfinalio rungtynių data ir laikas tarp Akmenės krašto ir Jonavos vikingų. Tai bus šeštadienis, kovo 9 diena, 19 valanda naujosios Akmenės sporto sveikatingumo centro arena. Antrųjų pusfinalio tarp Kauno Žalgirio ir vienos iš šiandieną žaidžiančių komandų data bus nustatyta kiek vėliau, bet irgi manau, tai gali būti kovo 10 diena, sakykime. Sekmadienis. Audrius Brokas. Lengvų stalo. Bus siunčiamas perdimas. Pusė antro kelnio praėjo. Na ir uraganiška antro kelnio pradžia leidžia Bruklinui jaustis kiek tvirčiau, bet kas svarbiau galbūt, toks įspūdis, kad Mažeikių VIP-as jau pametė tą žaidimo ritmą, kurį turėjo ir demonstravo pirmajame kelnie. O čia dar Deivido Karpavičiaus bandymas. Sužaisti individualiai, irgi, sakyčiau, vykęs veiksmas. Nedaug trūko, kad kamuolys būtų pasiekęs adresatą. O adresatas buvo Gustavo. Dar vienas panašus bandymas, bet šį kartą VIP-o gynyba labiau pasiruošusi šitokiam žaidimui į kampinio. O Domantas Nebelevičius prasižengė. Ir jeigu protokolas nemeluoja, tai atrodo iš vis pirmoji abiejų komandų pražanga antrajame kelnie. Taip, VIP-as prasižengė, nukritęs buvo ten Andersonas, reikalinga pašluostyti. Danga 3-1, 10 minučių 9 sekundės. Aišku, dauguma Vilkaviškio sporto ir pramogų centro salės žiūrovų bevelytų, kad būtų likę kokios 9 sekundės ir būtų toks rezultatas 3-1. Na, bet kito dar reikia pakentėti. Nors kokia čia kančia, nepaisant rungtynių įtampos ir jeigu atiduodamų, vis tiek futbolas yra žaidimas, kurį žaidėjai mėgsta žaisti. Aišku, jis neatsiejamas kartais būna nuo traumų, nuo skausmo, bet kaip žaidžia Gustavo ir tik paskutiniu momentu pamestas kamuolys neleido brazilams kartu. Manau, kad ir Deividas Karpavičius būtų sudalyvavęs tame
nes jis buvo atsidengęs prie tolimo virsto. Na, nedaug trūko, kad dar vienas futbolo šedevras būtų gimęs, bet gal jis gims ir už kelių sekundžių. Kampinis. Jau kelintą kartą bando aštriai perduoti kamuolį į vartininko aikštelę. Čia dabar Gustavo išbėgo blokuodamas Vladimirą Derindiavą ir taip suteikdamas progą smūgiuoti į vartus kamuolį gavusiam Audriui Brokui. Derindiavas. Adamas Vieraitis. Puikiai. Puikiai vertina situaciją, iššoka už baudos aikštelės ribų ir stipriu smūgiu tiesiog nutraukia galimą varžovų išpolį. Dar viena Vipo ataka atmušta. Čia jau Samsoniko reidas, tačiau vienas dalykas, netgi tie žaidėjai, kuriuos Genaras Samsonikas apžaidė su kamuliu, bandė jam sutrukdyti, neleido laisvai kaipuoti. Kitas dalykas, Adamas Vieraitis vėl be priekaištų reaguoja į smūgį, o Audrius Brokas rodo tikrą kovotojo charakterį ir demonstruoja na, tokį nugalėto mentalitetą. Priminsiu, prieš kelias minutės buvo gavęs traumą, atrodė, kad jau nepasirodys aikštėje, tačiau dabar jau jisai aikštėje ir kovoja ir kartu ir užveda savo komandos draugus. Kaip savo gražiausiais jaunystės laikais. Štai toks bandymas irgi ne pirma šios dienos rungtynėse. Kartais bandydami išnaudoti netikritumo faktorių. Vipo žaidėjai siunčia kamuolį ne pažemį į baudos aikštelę, o kiek aukščiau. Tuo progą priminsiu ir tą įvartį, kurį įmušė Edgaras Baranauskas pirmose tarpusavio rungtynėse. Na ir jeigu įvertinus pirmasis ir antrasis rungtynės, galima būtų teikti, kad Vipa galimai 10 sekundžių kurios buvo likusios pirmam sutikime iki pabaigos, kuomet išlygino Bruklinas rezultatą. Galimai tos 10 sekundžių skyrė Vipą nuo dalyvavimo pusfinalyje. Kadangi antrose rungtynėse vykusiose Viekšnių salėje, na ten yra Mažeikių Vip namų arena, antrose rungtynėse Bruklinas neturėjo jokių šansų. Bet kas galėtų būti, kas galėjo įvykti, tai yra viena istorija, o reali istorija klausosi dabar. Mažeikių VIP ekipa, prašo, minutės pertraukėlės, aišku, tos per tą minutės pertraukėlę turės laiko pasitarti tiek vieni, tiek kiti, o dabar dar pažiūrim gražiausius antro kėlinio epizodus, be abejo daugiausia emocijų sukūrė epizodas, kurį matėme ką tik, kuomet Vidaviškio Bruklino komandos kapitonas Gintaras Čibirka jau 9 berods antro kėlinio sekundę pasiuntė kamuolį vartus. Na, turbūt vaizdas, kurį matote, turėtų užvesti ir jūs. Tikra didžėjų armija susirinkusi Vilkaviškio sporto ir pramogų centro salėje. Matėme ten ir negalinti žaisti dėl traumos dar vieną brazilą, Rodrigo. Šiandien jis komandai negali padėti, oi kaip kamuolį sustabdo Adamas Vieraitis. Čiuoždamas salės parketu. Na, bet Rodrigo, nors ir negalėdama žaisti, aišku, jisai yra komandos dalies. Aišku, šį kartą sėdi jisai ne ant solelio, jo nėra rungtynių protokole. Sėdi šalia
Bruklino suvenyrinę atributiką pasipuošusių žiūrovo. Čia jau tokios ir aistros ir emocijos. Nukentėjo Benas Buzevičius. Tuo tarpu kortelės yra rodomos. Raudona kortelė netgi rodoma Artūrui Šteinui. Bent aš dabar matau raudoną kortelę. Siunčiamas iš salės Mažeikių VIP. Ne. Palaukit dar. Luktelsim. Atrodo tik tai raudona. Galbūt. Taip, vis tik tai siunčiamas iš salės. Dar duoda paskutinius nurodymus Arūnas Šteinas. Na taip. Situacija. Ne, nepraišytie pokštai. Turės palikti salę. Salę Arūnas Šteinas į rūbinę siunčiamas. Aišku, koridoriui ten turbūt nieks neseks. Galės koridoriui stovėti, bet jau salė ir ant atsarginių žaidėjų salelio jo šiandien nepamatysim. Na, čia buvo tiesiog toks susidūrimas ir matyt, trenerio nervai irgi neišlaikė. Dažnai būna treneriai pagauti emocijų. Vėlgi kartais neišlaiko ir žaidėjų nervai. Bet tai ir nenuostabu. Teisėjai, vėl, kaip ir sakiau, kalbėdamas ne apie šias rungtynes apskritai, teisėjai irgi daro klaidų ir jas analizuoja. Bet tai, kad teisėjai teisėjautų neobjektyviai, na, kas yra turbūt didžiausias būtų, na, ir būdavo, nėra ko slėpti kartais, didžiausias būdavo minusas teisėjų. Pastaruoju metu, na, negalėčiau sakyti. Yra klubų, čia kalbu bendrai, ne apie futzalą, apie futbolą, kurie kars nuo karto išreiškia tokias mintis, bet jos labiau panašios į tokias nelabai vykusias sąmokslo teorijas. Taip, būna visko, klysta kaip ir žaidėjai, taip ir treneriai, taip ir teisėjai. Bet tai nėra tyčinės klaidos. Bruklinas. Aidi Vilkaviškė. 6,5 minutės. Tiek laiko gali skirti Bruklino ekipą nuo patekimo į didį ketvertuką. O tai reiškia, kad jau yra galimybė, reali galimybė pakovoti dėl medalių, bet dar anksti apie tai kalbėti. Perdamas smūgis ir įvartis. Ketvirtas įvartis. Deividas Karpavičius po puikaus berods Gustavo perdavimo. Na ir prisižiūrės, kaip širdėlės rodo televizijos kamerą ir mūsų operatoriams komandos draugas. Ta patį daro ir Deividas Karpavičius. Na, puikus Gustavo reidas. Tobulas perdavimas ir tobulas atakos užbaigimas. O čia Gustavo atrodo gauna traumą, kas ir gauna traumą gal net švesdamas įvartį. Būtų labai netikėta. Ir kurioziškas epizodas būtų. Dar kartą žiūrim pakartojimą. O Gustavo gyvas. Aš galvoju, kad galbūt Vilkaviškio sporto ir pramogų centro salė, po kurio laiko galės būti paskelbta kažkokia šventa vieta, gal bus pastatytas koks kryžius, ištrikš šaltinėlis, nes ten yra stebuklingų vietų, kur gana greitai atgyja. Ir toj dešiniai nuo mūsų pusėje matėme Audrius Brokas. Praktiškai atrodė jau žmogus netoli paskutiniosios, bet nieko po to įsiveržė į aikštę ir žaidė. Kaip visiškai jaunas ir naujas, o čia dar vienas puikus Adamo Vyraičio epizodas. Vipas pakeitė vartininką. Žilinas Banys nenori sutikti su teisėjo sprendimu.
Jaraitis. Dabar jau Karolis Širba stebi rungtynes, stovėdama šalia atsarginių žaidėjo solelio. Aišku, pasiruošęs bet kurio momentu iššokti aikštę. Iš po banio kojų kamuolys išmuštas. Derindėjavas. Juchno. Nuo pačio Artūro Juchno. Dabar kamuolys paliko aikštę. Nebilevičius, Edgaras Stankevičius, Derindėjavas, Artūras Juchno. Ir norėjau sakyti Žilvinas Banys, bet jau spėjau pasikeisti. Karolis Širba vartuose. Deividas Karpavičius. Jeigu rungtynės baigsis sėkmingai Bruklinui, tai bus tas žaidėjas, kurį galima vadinti vienu iš esminių. Padėjusių pasiekti aikštės šeimininkams tokią svarbią pergalę. Kol kas 4-1. Ir nors Vipas pakeitė vartininką žaidėjų, bet kol kas sunkiai pavyksta jiem surenkti, na, dažnai surenkti pavojingus momentus prie važo vartų. Tie reti kartais būna pavojingų smūgių į Adamo Vieraičio ginamos vartus, bet dažniausiai jie baigėsi tuo, kad reaguoja į smūgius Bruklino vartininkas. Na, čia per ilgai. Per ilgai sudelsė įvedinėdami kamuolį žaidimą Vilkaviškio ekipo žaidėjai. 5 sekundės yra leidžiamas laikas, teisėjas skaičiuoja ir na, taip tiesiog išvengiama laiko tempimo. Dabar ataka, po kurios galėjo kilti į tampą Bruklino baudos aikštelė, bet vėl apsigina aikštės šeimininkai. Dendėjimas. Edgaras Sankevičius. Žilvinas Banys, Genaras Samsonikas, Artūras Jokno, Vladimiras Derindėjavas. Greunamas Juchno, kamuolys skrėja link Vipo vartų, bet tik tai link. 3:48, 4:1. Oi, kaip klysta Vladimiras Derindėjavas, čia jau klaida, kuri turbūt braukia visas Vipo viltis. Gustavo perima kamuolį ir siunčia iš aikštės vidurio jį į tuščius vartus. Dar kartą epizodo pakartojimas. A, Vladimiras Derindėjavas, aišku, suklydo, bet na, nekyla ranka ar liežuvis kažko jo kaltinti. Akivaizdus, sakiau, Vipo lyderis, žaidybinis, daug jam ir žaidybinio laiko tenka, daug pastangų tenka įdėti, nenuostabu, kad ir jėgų nemažai išnaudoja, o kuomet jau antras kėlinys, jau antro kėlinio antra pusė, kars nuo karto kai kurios klaidos atsiranda dėl nuovargio, kita vertus jau ir rizikuoti reikia ir ne visą laiką ta rizika pasiteisina. 5-1, 3 minutės 17. Na ir jeigu nieko per daug nepasikeis, tai irgi bus šioks toks paradoksas, jeigu skaičiuojant čia smūgis į vartus, reaguoja vėl Bruklino vartininkas. Žilvinas Banys išleidžia kamuolį už aikštės ribų. Ir jeigu rungtynės, sakykime, taip baigtųsi, tai skaičiuojant visų trijų rungtynių rezultatus įvarčių skirtumus, pamatytume, kad Vipo geresnis įvarčių skirtumas, skaičiuojant, sakykime, pagrindinį laiką. Bet čia ir yra tame esmė, kad žaidžiama serijose iki pergalių. Minutės pertraukėlė, beje, paprašo jos Mindaugas Grigalevičius.
2.55 lieka žaisti antrajame kelinyje, o galbūt jau ir visoje šitoje serijoje. Iki to, iš tikrųjų, labai netoli yra Vilkaviškio Bruklinas ir labai realu, kad po tų 2 minučių 55 sekundžių serija baigsis, nebent įvyks stebuklai. Kaip ir sakiau, juokais aišku, bet kiekvienam juokelyje yra šiek tiek ir teisybės, kad galbūt čia vieta, kurioje vyksta nedideli stebuklai. Ir tokių stebuklų jau buvo šiame sezone ne vienas Vilkaviškio sporto ir pramogų centro salėje. Teko girdėti apie tokius lemiamus metimus NKL pirmenybėse paskutinėmis sekundėmis. Na, matėme jau ir čia įvarčius likus 9 sekundėm. Praėjus 9 sekundėm nuo kelnio pradžios, likus 9 sekundėm iki kelnio pabaigos ir netgi ne po vieną kartą. Sėkmingai dabar sužaidžia, užsivedę Bruklino žaidėjai gindamiesi. Janaras Antonikas kamuolį išleidžia už šoninės linijos. A, dabar galvoju, kad jau būtų galimybė, tai atsistotų visi Bruklino sirgaliai, bet ne visi gali tą padaryti. Čia Deividui Karpavičiui teko šiek tiek sumokėti už tą sėkmę. Čia perkeltinė prasme, sakau, aišku, ten buvo susidūrimas, Tadas Markevičius čia paduoda ranką. Nieko, jokio kriminalo čia nebūta, nes su savu žaidėju netgi susidūrė Deividas Karpavičius ten. Ir kamuolys atitenka VIPO žaidėjams, Audrius Brokas keičia Deividą Karpavičių. Čia Derindėvas galėjo smūgiuoti, bet pasirinko perdamą Žilvinui Baniui, o pastarojo smūgį dar kartą atrėmė Adamas Vieraitis. Be abejo, vartininko žaidimas irgi yra labai svarbus dalykas bendrai komandos sėkmei. Ir šiandien, galima sakyti, Vilkaviškiai yra Adamo Vieraičio diena. Vieną kartą pavyko įveikti jo gynybą VIPO ekipai, bet tos vienas kartas didelės laimės Mažeikio ekipai neatnešė. 2:08, dar viena VIPO ataka buvo atmušta. Na, Mažeikiškių garbei reikia pasakyti, kad komanda nenuleidžia rankų, kovoja iki pabaigos, nors atrodo situacija labai sunki, gal net ir beviltiška. Bet ko jau ko, sportinio charakterio Mažeikių VIP ekipai netrūksta. Tiesa, jeigu lygintume VIP žaidimą pirmoje rungtynių pusėje ir antroje, jis akivaizdžiai skiriasi. Sakyčiau, pirmam kelnyje VIPas didžią dalį netgi mano galvo žaidė geriau, bet užteko kelių momentų, kuriuos sėkmingai sužaidė Bruklinas. Na ir aišku, tie turbūt momentai, kurie iš esmės pakeitė rungtynių eigą, buvo pirmo kelnio pabaiga ir antro pradžia, kai vienu atveju likus keliom sekundėm Bruklinas įsiveržė į priekį, o kitu atveju vos prasidėjus antrajam kelniui tą persvarą Vilkaviškio ekipa padvigubino. 1:20, na ir tokios jau klaidos signalizuoja, kad vis tik tai šiuose rungtynėse viskas ko gero aišku. Vilkaviškio Bruklinas likus 1:08 pirmauja 4 įvarčių persvarą ir, na, kad ir kokių stebuklų būna Marijos žemė, bet šiandien ne ta diena, plus dar dabar Gustavo vos nepasiunčia dar vieną kartą kamuolį į varžovų vartus.
Galima pasveikinti Vilkaviškio Bruklino ekipą, žengusią didelį žingsnį, iškovojusią pergalę šiuose rungtynėse ir be abejo žengusią į ketvirtuką komandų, kurios kovos toliau dėl Lietuvos čempionato medalių, dėl Top Sport Futsal A lygos apdovanojimų. Bruklinas susitikrina mažiausiai ketvirtą vietą. Prisimenam, kad komanda yra šių metų LFF Futsal taurės finalininkė, iškovo antrą vietą, buvo apdovanota sidabro medaliais taurės. Na ir be abejo, jau šie rezultatai rodo, kad šis sėkmingas yra puikus, šis sezonas yra puikus ir sėkmingas Vilkaviškio ekipai. Sveikinu naudodamasis progą ir komandos personalą, žaidėjus, kurių didžią daugumą asmeniškai labai neblogai pažįstu. Na ir tai šventė, visų pirma, smagu, kad tai šventė yra čia, Vilkaviškio sporto ir pramogų centre susirinkusiems žiūroms. Kas jau kas, bet Vilkaviškio Bruklino sirgaliai nusipelnė. Tos šventės aidė tiksi paskutinės sekundės ir tai yra viskas. Bruklinas yra pusfinalyje ir dabar jau Bruklino lauks šalies čempionų bei sezono favoritų Kauno Žalgirio išbandymas. Dėkui Mažeikių Vikui. Komanda, priminsiu, vienintelė, kuri įveikė sezono metu Kauno Žalgirį. Tai irgi dėmesio vertas pasiekimas. Matau, kad beje antras Bruklino vartininkas, kuris šiandien buvo protokole, kalbu apie Titą Vitkauską su gipsu, sulaužyta ranka, o tai reiškia, kad ko gero Adamui Vyraičiui teks dar pademonstruoti savo meistriškumą ir prieš kitus varžovus. Na, Arūnas Šteinas irgi žiūrėkį iš rūbinės į aikštę, paduoda ranką teisėjui, aišku, ten emocijos lieka emocijom, o čia dar pasigrožėkit švenčiančiais Vilkaviškio sirgaliais. Vilkaviškį šiandien šventė, manau, kad dirbantys barai ir kavinės, nepaisant to, kad viskas vyksta Suvalkijoje, turės neblogą apyvartą, bet aišku, yra laikas sportuoti, yra laikas sirgti už komandą, yra laikas ir švęsti. Švęskite ir jūs, Mažeikių ekipai, pagarba už sportinę kovą, už atkaklumą. Kągi, šiemet gal ne taip pavyko, kaip planuota, bet yra kiti metai ir viskas gali būti kitais metais kitaip. Šias rungtynes jums komentavo Naglis Miknevičius. Tikiuosi smagių ir įdomių akimirkų dar pusfinalio bei didžiojo ir mažo finalų susitikimuose. Na, o dabar tie, kas už Vilkaviškio Brukliną švęskite, tie, kas už Mažeikių VIPą didžiuokitės savąją komandą. Iki! Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Top Sport. Kazino lošimo automatai. Top Sport. Lazivas. Top Sport. Stalo lošivai. Top Sport. Ruletė. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Nuobodu tu! Nustatavęs televiziją nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė – taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos! Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita – viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas Radio Centras. Top Sport. Kazino lošimo automatai. Top Sport. Lazivas. Top Sport. Stalo lošivai. Top Sport. Ruletė. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.